jums yra rūpestingumas? Man rūpestingumas yra, kad aš turiu mažąją sesę, ji mokinasi šitoj mokykloje, tai kai aš su ja susitinku, tada aš jos paklausiu, ar viskas gerai, ar skanus maistas, ar su nieko nesusipyko. O jeigu namuose susitinku su ja, tai ji, pavyzdžiui, paklausia manęs, ar galėtum paduoti tą ar tą, ir aš jai paduodu. Man rūpestingumas yra padėti kitiems. Pavyzdžiui, aš su savo draugu žaidžiau futbolą ir jisai užsigavo. Aš paklausiau, kaip galėčiau jam padėti ir atnešiau ledo. Aš suprantu rūpestingumą rūpinimąsi savim, kitais ir aplinka. Pavyzdžiui, savim būtų atvejas, jeigu aš, pavyzdžiui, noriu pasilepinti, aš tą galiu padaryti. Bet rūpestingumas yra ir pareigingumas. Pavyzdžiui, jeigu aš turiu namų darbų ar kažkokių darbų padaryti, aš tą padarau. O kas jums yra rūpestingumas?